Mongolų imperija – valstybė, užgimusi klajoklių gentyse, tolimuosiuose rytuose. Per nepilną 100 metų sugebėjo nugalėti 10 tautų geriausius karius ir užkariauti milžiniškas teritorijas. Bet šis video ne apie mongolų užkariavimus ar jų sėkmę. Šią temą turiu padaręs atskirą vaizdo įrašą, todėl rekomenduoju jį taip pat pažiūrėti. Tačiau grįžkime prie šio video pagrindiniais temus. Kaipgi atrodytų mongolų imperija šiandieną? Jeigu jau rytoj sužinotume, kad ši viduramžiais daugeliui baime ir siaubo kėlusi valstybė atgimsta. Savaime suprantama, jog šis scenarijus tikrovėje yra neįmanomas. Todėl įsivaizduokime, kad visa tai vyksta kažkur kitur, sakykime, paralelinėje visatoje. Taigi pradedam. Modernioji mongolų imperija užimtų 24 milijonų kvadratinių kilometrų žemės plotą ir taptų pačia didžiausia valstybė pasaulyje, o tai 7 milijonais kvadratinių kilometrų didesnė teritorija nei Rusijos. Be to, šią imperiją sudarytų 27 šiandieninių valstybių teritorijos. Netgi 15 iš jų visiškai dingtų nuo pasaulio žemėlapių. Gyventojų skaičius šioje gigantiškoje šalyje pasiektų 2 milijardus 100 milijonų ir aplenktų šiandienę Kiniją 700 milijonų gyventojų. Palyginimui, šios valstybės populiacija būtų beveik 3 kartais didesnė nei viso Europos žemynų. Žvelgiant iš istorinės perspektyvos, naujai atgimusios Mongolų imperijos sostinė taptų Pekinas, kuris, tęsiantis ilgiems šimtmečiams, iki pačių dienų išlaikė laikų mestus išbandymus bei išliko vienu iš svarbiausiųjų pasaulio centrų. Mongolų imperijos miestų top 10-uke netgi 7 vietas pasiglemštų miestai esantys Kinijoje, o likusias 3 vietas pasidalintų Maskva, Lahoras ir Seulas. Visa ši milžiniška teritorija, daugybė miestų bei milijardai gyventojų, reikštų, kad Mongolų imperija šiandieną, kaip ir prieš 800 metų, sudarytų 100 skirtingų tautų, religijų bei papročių. Didžiausia tautinė grupė taptų Hanai, mums tiesiog žinomi kaip Kinai, sudarydami netgi 61% populiacijos. Antri su 6% rikiuotųsi Rusai, treti Korijiečiai, ketvirti Persai ir penkti Pandžabai. Matant šiuos skaičius, galima drąsiai teikti, kad populiariausia kalba taptų kinų, o jai iš paskos sektų mažesnės svarbos kalbos, tokios kaip rusų, korijiečių, persų ar pandžabų. Perinant prie niekada taikiai nesibaigiančios religijos temos, didžiausia dalį, tai yra 50% užimtų kinų liaudies tikėjimas, antroje vietoje atsidurtų islamas, trečiąją vietą užimtų budizmas, o ketvirtoji pozicija – atitektų krikščionybei. Naujosios Mongolų imperijos nominalusis bendrasis vidaus produktas pasiektų 26 trilijonus 832 milijardus 363 milijonus JAV dolerių ir daugiau nei 1 trilijonų dolerių perspjautų Jungtinių Amerikos valstijų BVP. Tačiau dėl didelio gyventojų skaičiaus, nominalusis BVP vienam gyventojui tiesiektų vos 12 777 JAV dolerius, o tai tik 69 vieta pasaulyje. Žinoma, būtina pažvelgti ir į bendrojo vidaus produkto perkamąją galią. Šiuo atveju modernioji Mongolų imperija pasiektų dar didesnį skaičių, tai 44 trilijonus 667 milijardus 255 milijonus JAV dolerių. Taip, beveik 2 kartais aplenkdama Jungtinės Amerikos valstijas ir beveik 15 trilijonų dolerių suma palikdama Kiniją užnugaryje. Bet vėlgi, kaip ir anksčiau paminėta, dėl milžiniškos populiacijos, BVP perkamoji galia, tenkanti vienam gyventojui, pasiektų tik 21 270 JAV dolerių, o tai vos 73 vieta pasaulyje. Turtingiausiais regionais taptų visa Kinijos rytinė dalis ir Pietų Korėja. Skurdžiausios rytys būtų Tadžikistanas bei Afganistanas. Jungtinės Mongolų imperijos kariuomenės aktyvaus personalo skaičius priverstų slėptis po lapais net ir didžiausias mūsų planetos kariuomenės. Jis siektų netgi 7 milijonus 400 tūkstančių. Palyginimui, tam jau prilygti šiai kariuomeniai žmonių skaičiumi, tektų sujungti Kinijos, Indijos, Jungtinių Amerikos valstijų, Šiaurės Korejos, Rusijos, Pakistano, Irano, Pietų Korejos ir Vietnamo kariuomenės į vieną darinį. Moderniosios Mongolų imperijos kariuomenės biudžetas
siektų 564 milijardus 722 milijonus JAV dolerių. Ir nepaisant šios valstybės teritorijos bei ekonomikos dydžio, tai būtų tik antras pagal išlaidas kariuomenė biudžetas pasaulyje. Žvelgiant į šią naująją Mongolų imperiją, galima be abejonės teikti, kad tai būtų gigantiška valstybė, kurią tektų vadinti ne super ar mega pasaulinė galia, o ultra pasaulinė galia vartojančia steroidus. Šios valstybės vystymosi ir klestėjimo potencialas taptų galimai nesuskaičiuojamas. Vien tik dėl milžiniškos teritorijos, žmonių skaičiaus bei naudingųjų iškasenų gausos. Savaime suprantama, kad administruoti ir išlaikyti stabilią visuomenę bei politinę tvarką šioje kolosalioje imperijoje būtų ypatingai sunku, o galiausiai tai taptų reiškiniu panašiu į Sizifo darbą. Nes skirtingi žmonės, tikėjimai, politiniai požiūriai, vertybės, papročiai, netolygus pramonės bei pinigų pasiskirstymas pradėtų graužti šią valstybę iš vidaus. Visi šie skaičiai, perspektyvos, problemos ir dar tuzinas kitų iškylančių klausimų atvedamus prie pagrindinės minties, ar įmanomas tokios valstybės egzistavimas mūsų pasaulyje. Tačiau galimybę atsakyti į šį klausimą paliksiu jums. Ačiū, kad žiūrėjote. Jeigu jums patiko šio video tema, taip pat rekomenduoju užmesti akį ir į šiuos du vaizdo įrašus. Be to, nepamirškite paspausti patinka, komentuoti ir prenumeruoti kanalą, bei aktyvuoti varpelį tam, jog pasirodžius naujam video, gautumėte priminimą. Dar kartą ačiū už dėmesį ir iki.